sakoma, kad kelionės yra tarsi priklausomybė. Net jei ir taip, tai puikia priklausomybė. Kelionės keičia mūsų požiūrį ir moko naujų dalykų. Ir skatina norą pažinti. Tęsiame kelionę apie Lietuvą. Esame Druskininkuose. Druskininkai yra kurortinis miestas pačiose Lietuvos pietuose, Dzūkijoje, Alytaus apskrityje, 60 km į pietus nuo Alytaus ir netoli sienos su Baltarusija. Be abejo, tai yra Druskininkų savivaldybės centras, ir Druskininkai yra seniausias ir didžiausias visus metus veikiantis Lietuvos balneologinis, purvo ir klimatinis kurortas. Be to, Druskininkų senamiestis yra urbanistikos paminklas. Taip, šiandien yra rugpjūčio 5 diena ir mes esame Druskininkuose ir kaip tik sėdžiu ant labai šaunaus suoliuko, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio suoliukas, ir čia yra už manęs vaizdas į Druskininkų puikų tvenkinį, labai puikia vieta ir apskritai Druskininkai yra puikus pietų Lietuvos miestas, nutolęs tik 60 km nuo Alytaus ir tai yra Dzūkijos regiono be abejo miestas, rajono savivaldybės centras ir žinoma yra visiškai netoli taip pat sienos su Baltarusija. Tik tai keletas kilometrų už miesto važiuojant Gardino kryptimi. Ir šiandien mūsų maršrutas prasideda Druskininkuose, dar trumpai apžiūrėsime šitą miestą ir po to vyksime maršrutu iki Lazdijų, taip pat pasienio. Aplankysime Kapčiamiestį, taip pat Beržininkus, Beržininkų kaimą, kuris yra Lenkijoje, tačiau tai yra Lietuva. Ir po to grįšime vėl į Lazdijus. Ir tikimės taip pat daug pamatyti, apžiūrėti nematytų, nežinomų vietų ir sužinoti daug įdomios informacijos. Trumpai apie miesto vardo kilmę. Anksčiau buvo manoma, kad Kryžiuočių ordino kronikose minimi Salcininkėn buvo druskininkai, tačiau vėliau paaiškėjo, kad tai šalčininkai. Dabar manoma, kad gyvenvietės pavadinimas galimai kilo nuo bendrinio žodžio druskininkas, tai yra žmogus, kuris užsiima su druska susijusia veikla arba verslu. Kaip jau minėjome, Druskininkai yra pietinėje Lietuvos dalyje, Dzūkijos regione, dešiniajame Nemuno upės krante. Išsidėstęs tarp miškų, ežerų ir moreninių kalvų. Įdomus faktas, kad vienam miesto gyventojui tenka net 2 hektarai miško. Ir aukščiausia miesto vieta yra sveikatingumo parkas, o žemiausia Nemuno krantas ties fizioterapijos gydykla. Be to reikia pasakyti, kad Druskininkų miškuose yra žemyninių kopų, apaugusių pušynais, o miškuose vyrauja pušys ir taip pat žinoma didelė biologinė įvairovė. Važiuojame į kitą miesto dalį ir kaip tik pravažiuojame tiltą per Nemuną. Reikia pasakyti, kad Druskininkus bendra vakarų rytų kryptimi 3,5 km supa Nemunas. Ji įteka Ratničia arba Ratničėlė, kuri 2 km prateka per kurorto rytinę dalį iš pietų į šiaurę. Pietinėje miesto dalyje yra Druskonio ežeras, Vijūnėlės tvenkinys ir Mergelių akių ežerėlis. Keletas žodžių apie patį Nemuną. Tai yra didžiausia Lietuvos upė. Prasideda Baltarusijoje, 45 km į pietus nuo Minsko. Įteka į Kuršių marias, sudarydamas deltą. Ir turi daugiau negu 50 intakų. Bendras upės ilgis 937 km. Iš jų beveik 480 km Nemunas teka per Lietuvą. Apžiūrime centrinę miesto dalį, kur yra svarbiausi miesto sveikatingumo centrai. Viena pagrindinė yra Druskininkų gydykla. Tai yra pagrindinis sveikatingumo kompleksas, šiuolaikinių technologijų, 100-metės kurortologijos patirties ir tradicijų asmens sveikatos priežiūros įstaiga, kuri teikia ambulatorinės sveikatos priežiūros paslaugas.
Na ir čia yra įrengtos modernios gydomojo purvo vonios, mineralinio vandens vonios ir baseinai, pirtis, masažo, fizioterapijos, kineziterapijos kabinetai, poilsio kambariai, žiemos sodai ir mineralinio vandens biuvetės. Na, čia taip pat netoli Nemuno yra 30 000 kvadratinių metrų ploto Druskininkų vandens parkas. Kompleksas yra išties didelis, atrakcionai tikrai įvairūs. Yra įvairios dalis, pavyzdžiui, dalis skirta šeimoms su uždarais ir arba lauko baseinais, čiuožyklomis. Na, taip pat yra dalis skirta suaugusiesiems, kurioje daug mažiau žmonių ir triukšmo. Yra pirčių įvairių, taip pat vadinamieji linksmieji dušai, siūlomi įvairios trukmės ir intensyvumo šalti dušai po pirties, druskos sauna, vidaus ir arba lauko baseinai, taip pat barai, ledo kambarys, na ir daug kitų įdomių atrakcijų. Na, taip pat, kaip matome, čia yra vadinamasis gydyklų parkas, tai yra natūralus pasivaikščiojimo poilsio parke tęsinys. Praktiškai iš miško galima išeiti į puošnią kurortinę erdvę, kur yra mineralinio vandens biuvetės, skulptūros įvairios, daug tikrai gėlynų. Na ir taip pat muzikinis Druskininkų fontanas. Žinoma, fontanas veikia kasdien. Įdomu tai, kad fontano melodijas galima užsisakyti trumposiamis SMS žinutėmis. Na ir, žinoma, galima užsisakyti mėgstamą muzikos kūrinį ir grožėtis įspūdingų vandens, spalvų, muzikos ir šokių šou. Na, fontanas miesto gyventojus ir svečius savo pasirodymais džiugina šiltuoju metų laiku, na, o žiemą jis pavirsta lediniu fontanu. Be to, galima pasakyti, kad jeigu nusileistume prie Nemuno upės, galima nusiprausti į žymaus grožio šaltinio vandeniu. Tai yra sūriausias Druskininkų šaltinis, net 52-56 gramai litre vandens, na ir turi odą valančių ir jauninančių savybių. Na, esant Druskininkuose tiesiog būtina išbandyti vadinamasias miesto oro linijas, tai vadinamasis Linų kelias. Tai viena iš ekologinių transporto rūšių, kuri neteršia aplinkos ir yra puikia pramoga tiek vaikams, tiek suaugusiesiems. Na, iš viso yra 4 kabinos nuo keltuvo stotelės prie Druskininkų vandens parko į kitą Nemuno pusę, į vadinamąjį žiemos pramogų rojų Snow Arena. Na ir Linų kelio ilgis yra 1161 metras. Na, kaip jau sakėme, visus metus Druskininkuose veikiantis keltuvas išties yra unikalus susisiekimo būdas Lietuvoje. Na ir kelionės metu galima grožėtis nuostabiais Druskininkų miškais, Nemuno upės vingiais ir žinoma nuostabia miesto panorama. Dar keletas faktų apie šį Linų keltuvą. Bendras kabinų skaičius yra 4, vežimo trukmė į vieną pusę 7,5 minutės. Na, kabinoje yra po 10 vietų, trosas skersmuo 40 mm, na ir kabinos judėjimo greitis 3,5 metrai per sekundę. Na, o atramos aukštis net 52 metrai. Taip pat reikia pasakyti, kad šis Linų kelias yra vienintelis Lietuvoje keleivinis lininis keltuvas, kuris veikia Druskininkuose. Na ir kaip jau supratome, jungia 2 lankomiausius Druskininkų turistinius objektus, tai būtent vandens parką ir Snow Arena. Na ir šis keltuvas buvo atidarytas 2015 metais.
Keltuvo kabinos arba vadinamosios gondolos yra pagamintos iš skaidraus stiklo, todėl keleiviai iš tokios judančios apžvalgos aikštelės tikrai mato įspūdingą Druskininkų panoramą. Ir per valandą galima perkelti iki 240 keleivių. Be to, viena kabina yra pritaikyta ir fizinę judėjimo negalę turintiems keleiviams. Išties tai yra saugus keliavimo būdas, pavyzdžiui, dėl kažkokių tai priežasčių nutrūkus elektros tiekimui, Keltuve yra numatytas alternatyvus elektros energijos tiekimas. Kad ir kaip būtų įdomu, tačiau turime keliauti toliau. Taigi baigėme vizitą Druskininkuose ir tęsime kelionę numatytų maršrutų toliau. Pasukome Kapčiamiesčio link, tačiau nevažiuosime tiesiai, o pakeliui užsuksime į Gerdašių kaimą. Įvažiuojame į Gerdašius. Gerdašiai tai yra kaimas Druskininkų savivaldybės pietuose, kairiajame Nemuno krante, 15 km į pietus nuo Leipalingio, prie pat Lietuvos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Ir tai yra piečiausias Lietuvos bažnytkaimis. Kaimo apylinkėse yra įsteigtas Gerdašių entomologinis draustinis, o aplink yra Leipalingio giria, o kitame Nemuno krante Baltarusijos gyvenvietė Pervalkas arba Privalka. Važiuojame apžiūrėti, aplankyti bažnyčios, tai yra Gerdašių Švenčiausios Mergelės Marijos Nekaltojo Prasidėjimo bažnyčia, kuri yra šiame kaime, tik 9 km į pietvakarius nuo Druskininkų. Ir kaip matome, bažnyčia yra tradicinio gyvenamojo namo formos. Bažnyčia išties gyvenamojo namo formos, vienabokštė su veranda, netradicinė šituo požiūriu. O šventoriaus tvara yra iš medinių konstrukcijų. Išties gana ilgai važiavome miškais, siaurais miško keliukais, ir teko tikrai nemažai paklaidžioti. Pasiekėme itin įdomią istorinę vietą, tai yra Kapčiamiesčio Leipalingio kelio atkarpos grindinys. 400 metrų atkarpa antrajame kelio kilometre. Ir legenda byloja, kad 1551 metais šiuo keliu kunigaikštis Žygimantas Augustas savo mirusią mylimą žmoną Barborą Radvilaitę lydėjo iš Krokuvos į Vilnių. Reikia pasakyti, kad ši atkarpa lietuviškai yra vadinama Brukakeliu. Tai yra senovinio kelio grindinio atkarpa, kuri yra grįsta akmenimis. Pagaliau pasiekėme Kapčiamiestį. Kapčiamiestis yra nedidelis miestelis Lazdijų rajono savivaldybėje, apie 10 km į rytus nuo sienos su Lenkija ir 7 km į šiaurę nuo sienos su Baltarusija, Baltosios Ančios ir Niedos upių santakoje. Yra įdomi miestelio pavadinimo etimologija. Miestelis pavadintas pagal vietos dvaro įkūrėjo pavardę Kapčius arba Kapočius, pridedant miestis, dvarininkinis vietovardis. Yra žinoma, kad 16 amžiuje karaliaus raštininkas Kapočius valdė dvarą Veisiejų ežero saloje. Kita vertus, pirmas kamienas gali būti iš lietuviško žodžio kapčius, tai yra sukastas žemės kauburys, kaupas, riboženkliai, ežiaženkliai sienai pažymėti. Aplankome bažnyčią, tai yra Kapčiamiesčio Dievo apvaizdos bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje. Ir kaip matome, bažnyčia yra stačiakampio plano, vienabokštė, medinė su prieangiu ir apside.
Šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro. Na ir reikia pasakyti, kad ši dabartinė bažnyčia buvo pastatyta 1956 metais. Kapčiamiestis yra įsikūręs kelių veisiejai Sapatskynė Gardinas ir Seinai Leipalingis sankryžoje. Pietuose yra Kapčiamiesčio giria, o netoli yra Veisiejų regioninis parkas. Prie Kapčiamiesčio buvo aptikta akmens amžiaus stovykla, tai yra senas miestelis. Gyvenvietė įsikūrė 16 amžiaus pradžioje. 1516 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Žygimantas Augustas dovanojo Pervalko valdytojui Sidorui Kapočiui miško plotą, kurį įkūrė dvarą. Vėliau prie jo išsiplėtė ir kaimas. 18 amžiuje Kapčiamiestį valdė Oginskiai. Miestelio centre, kaip matome, stovi paminklas Emilijai Pliaterytei. Emilija Pliaterytė išties buvo žymi revoliucionierė, kuri užaugo patriotinių tradicijų vedama, linksnojo prie Daugpilio ir dalyvavo 1830–1831 metų lapkričio sukilime prieš Rusijos imperiją. 1830–31 metų sukilimas, tai buvo Lenkijos ir Lietuvos sukilimas Rusijos imperijoje. Kilo dėl nepasitenkinimo 1815 metų konstitucijos ribojimų, represijomis, ketinimų panaudoti Lenkijos kariuomenę įsiveržimui į Belgiją ir Prancūziją. Ir vienas sukilimo tikslų – Lenkijos ir Lietuvos federacijos atstatymas. Ir kai kurie sukilimo vadai siekė be abejo ir baudžiavos panaikinimo. Sukilime dalyvavo įvairių luomų atstovai – bajorai, valstiečiai, dvasininkai, miestiečiai. Ir baimindamėsi, kad iš Lenkijos sukilimas gali persimesti į Lietuvą, caro valdžia Lietuvoje įvedė karinę padėtį, apribojo susisiekimą su Lenkijos karalystė, suiminėjo politiškai įtartinus asmenis, atiminėjo iš gyventojų ginklus. Tačiau 1831 metais pavasarį sukilimas prasidėjo ir Lietuvoje. Einame aplankyti Emilijos Pliaterytės kapo. Reikia pasakyti, kad tarp sukilimo dalyvių drąsa ir ryžtingumu pagarsėjo būtent lietuvių Žana d'Arc, grafaitė Emilija Pliaterytė. Ji buvo paskirta vieno sukilėlių pulko kapitonė. Tačiau susirgusi mirė ir buvo palaidota svetimu vardu Kapčiamiestyje. Jos kapą įamžino paminklas su iškaltais žodžiais: sielą atidaviau Dievui, o gyvybę tėvynei. Ir reikia taip pat pasakyti, kad Emilijai tebuvo tik 25 metai. Taip pat pravartu pasakyti, kad čia šioje vietovėje taip pat yra senovės gyvenvietė, žmonių vadinama Pinčiaragių arba Palangėlė. Tai yra akmens amžiaus laikų gyvenvietė, įsikūrusi Baltosios Ančios upės krante. Tyrimo metu čia rastas titnaginės strėlės antgalis, lipdytos keramikos, puoštos įspaudėliais ir įraižomis, įvairių šūkių, nuoskalų. Pinčiaragis įdomi paslaptimi ir svarbiais istoriniais įvykiais alsuojanti vietovė. Per Antrąjį pasaulinį karą miestelis beveik visai buvo sunaikintas. 1945–1949 metais sovietų valdžia ištrėmė 33 Kapčiamiesčio gyventojus. Po karo apylinkėse veikė Dainavos apygardos Šarūno rinktinės partizanai. Kaip visuomet, laikas reikalauja važiuoti toliau, tad vykstame į Beržininkus. Keletas kilometrų siaurų miško keliuku ir mes artėjame prie Lietuvos ir Lenkijos valstybinės sienos. Štai, pagaliau, po ilgų vargingų kelionių miškais, laukais ir neaiškiais keliais pasiekėme Lietuvos ir Lenkijos sienų, valstybinės sienos ribą. Būtent atvažiavome nuo
Kapčiamiesčio ir vat kairėje matome jau valstybinį sienos žymeklį, Lenkijos valstybinė sienos žymeklį ir netaip toli nuo Kapčiamiesčio keli kilometrai yra taip pat siena su Baltarusija, susikerta 3 valstybių sienos - Baltarusijos, Lenkijos ir Lietuvos. Na ir žinoma, mes negalėjome važiuodami pasieniu, Lietuvos-Baltarusijos pasieniu įvažiuoti į Baltarusiją, tačiau šiuo metu jau galime įvažiuoti, vykdami link Lazdijų. Dabar važiuojame iki Beržininkų lietuviško kaimo. Itin lietuviško kaimo, dėja jis yra Lenkijos teritorijoje, prieš netoli Seinų, prie Seinų. Ir nuo šio kaimo jau vėl grįšime į Lietuvą ir važiuosime į Lazdijus. Važiuojame į Beržininkus. Tai yra lietuviškas kaimas Lenkijos šiaurės rytuose, Seinų valsčiuje ir Seinų apskrityje. Kaimas yra apie 7 km į pietryčius nuo Seinų ir apie 109 km į šiaurę nuo vaivadijos centro Balstogės, prie senojo kelio Seinai-Gardinas, 10 km nuo Seinų ir tik 3,5 km nuo Lietuvos sienos. Reikia taip pat pasakyti, kad nuo 13–14 amžiaus iki 1795 metų kaimas priklausė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. Karalienės Bonos Sforcos įsakymu 1547–57 metais pastatytas Beržininkų miestas ir 1560 metais jau turėjo 70 namų. Tuo metu Mykolas Pacas pastatė pirmąją bažnyčią. Na ir 1559 metais buvo suteiktas Magdeburgo teisės. 1920 m. rugsėjo 22 dieną čia įvyko didelės Lietuvos ir Lenkijos kariuomenių kautynės. Lietuviai gerokai gausesnių Lenkų jėgų buvo priversti trauktis, tačiau tolesnis Lenkų puolimas buvo sustabdytas. Einame apžiūrėti bažnyčios, tai yra Beržininkų švenčiausios mergelės Marijos Dangų Nuėmimo bažnyčia, Romos katalikų bažnyčia, kuri yra šiame kaime. Na, bažnyčia, kaip matome, vienanavė su XIX amžiaus viduryje statytomis medinėmis varpinėmis, na ir tuo pačiu metu įrengtas bažnyčios šventorius su vartais ir 2 medžio mūro koplytėlėmis. 1905 metais klebonas Tomas Kedys ir vikaras Antanas Staniukynas pabandė įvesti papildomas pamaldas lietuvių kalba. Lietuviškai besimeldę žmonės buvo užpulti. Na ir dėl kraujo praliejimo Beržiniko bažnyčia buvo 2 metams uždaryta. 1905 metų spalio mėnesio įvykusios muštynės bažnyčioje privertė parapijiečius lietuvius statyti naują Šventojo Kazimiero bažnyčią Kučiūnuose. Taip, taigi aplankėme Beržininkus, Beržininkų kaimą, lietuvišką kaimą Lenkijoje, tik tai keli kilometrai ir vėl grįžtame į Lietuvą, kaip tik kertame valstybinę sieną ir čia jau prasideda asfaltuotas kelias, geras, kadangi tai yra Lietuva, ir važiuojame link Lazdijų. Netrukus pasiekėme kitą vietovę mūsų maršrute, tai yra Kučiūnai, nedidelis kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, 10 km į pietus nuo Lazdijų, į vakarus nuo Galsto ežero ir tik 2,5 km nuo sienos su Lenkija. Per kaimą teko Zapsio upės intakas Alna. Istorinėse šaltiniuose Kučiūnai pirmą kartą paminėti 1685 metais. 1907 metais buvo įkurta parapija, o 1938 metais pradėta statyti Kučiūnų Šventojo Kazimiero bažnyčia, kuri užbaigta ir pašventinta tik 1996 metais. Kaip jau sakėme, Kučiūnų kaimas priklausė Beržininkų parapijai. Kadangi Lenkų tikintieji neleisdavo Beržininko bažnyčią lietuviškai giedoti ir kėlė riaušes,
Tai 1907 metais lietuviams buvo įsteigta Kučiūnų parapija. Apžiūrėjus bažnyčią, žinoma, tikslinga yra užeiti ir į vietos parduotuvę, juk čia galima sužinoti daug įdomių ir paslaptingų dalykų. Trumpai pabuvoję Kučiūnuose, žinome, važiuojame toliau. Pravažiuojame dar vieną kaimą, tai Miškiniai, kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, tik 4 km šiaurė nuo Kučiūnų. Į rytus nuo kaimo yra Galsto ežeras, o į vakarus siena su Lenkija. Taip pat reikia pasakyti, kad XIX amžiaus pabaigoje kaimas priklausė Seinų apskrities Alnų valsčiui, Beržininkų parapijai. Kaimas yra nedidelis, naujausiais duomenimis čia gyvena apie 230 gyventojų. Galutinį mūsų maršruto tašką pravažiuojame dar vieną kaimą, tai Papalazdijai. Kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, 4 km pietus nuo Lazdijų, rytinėje Palazdijo ežero pakrantėje. Ir čia praeina kelias Lazdijai, Kučiūnai, Veisiejai. Pagaliau įvažiuojame į Lazdijus. Lazdijai tai yra miestas pietų Lietuvoje, Alytaus apskrityje, 52 km pietvakaris nuo Alytaus ir tik 7 km nuo sienos su Lenkija. Lazdijų miesto pavadinimas yra vandentvardinis vietovardis, kilęs nuo upelio, kuris teka pro miestą, Lazdyja, arba kitas Raišupio upelio pavadinimas vardą. Tačiau nėra aišku, kaip atsirado pačios Lazdijos pavadinimas. Yra manoma, kad Raišupio pavadinimas yra jotvingiškas ir buvo susijęs su žodžiu riešutas, kadangi Lietuvoje riešutai auga ant lazdynų. Todėl tikriausiai ir atsirado upelio pavadinimas Lazdyje, vadinamas ir Lazda. Per Lazdijus į Rimiečio ežerą teka Raišupio upelis, į pietus yra Baltajo ežeras, įrengtas pliažas. 3 km į šiaurės rytus yra Metelių regioninis parkas. O į pietvakaris nuo miesto yra įsikūręs Lazdijų kaimas. Lazdijų miesto planas yra spindulinis, centre yra stačiakampė aikštė, o šiek tiek į pietus yra miesto parkas. Taip, tai pagaliau mūsų šios dienos maršrutas pasiekė tolimiausią tašką, tai yra būtent Lazdijų miestą ir esame šiuo metu Lazdijuose, atvykome iš Druskininkų. Ir ryte kelionę pradėjome Druskininkuose, dar apžiūrėjome Druskininkus, taip pat kitas įdomias Druskininkų vietas ir vykome šiuo numatytu maršrutu. Ir pirmas punktas buvo Gerdašiai, Gerdašių kaimas, praktiškai ties sienas su Baltarusija. Ir nuo Gerdašių vykome praktiškai miškais, neaiškiais miško keliukais ir teko ir paklaidžioti ir panašiai. Aplankėme daug iki šiol nežinomų kaimų pasienio zonoje ir pagaliau pasiekėme Kapčiamiestį. Kapčiamiestį tai yra taip pat nedidelį miestelį Lazdijų rajone. Ir nuo Kapčiamiesčio trumpam užsukome į Beržininkus, tai yra lietuvišką kaimą Lenkijoje, kuris yra netoli Kapčiamiesčio, jau kertant Lietuvos-Lenkijos valstybinę sieną. Ir po to nuo Beržininkų grįžome, dar aplankėme keletą kaimų, pirmiausia Kučiūnus, ir nuo jų atvykome į Lazdijus.
Na ir Lazdijai yra miestas pietų Lietuvoje, Alytaus apskrityje, maždaug 52 km nuo Alytaus ir tik apie 7 km nuo Lenkijos sienos, nuo valstybinės sienos su Lenkija. Na ir apžiūrėsime be abejo Lazdijus, įdomiausias vietas, objektus ir panašiai, ir šios dienos kelionę baigsime. Na ir be abejo galima anonsuoti, kad tikimės, kad toliau pratęsime kelionę aplink Lietuvą, vėlgi nuo Lazdijų, tačiau jau kitą kartą. Einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Lazdijų Šventosios Onos bažnyčia. Na, pirmoji bažnyčia buvo pastatyta apie 1560 metus kapinėse. Bažnyčia buvo daug kartų griauta ir perstatyta. Na, o dabartinė mūrinė bažnyčia pastatyta 1894–95 metais. Bažnyčioje 1895 metais pradėta giedoti lietuviškai. Na, o lenkiškai kalbantis miestelėnai trukdydavo besimeldžiantiems, keldavo muštynės. Dėl to bažnyčia 1896 metais kurį laiką buvo uždaryta. Na, žinoma, kad Lazdijuose 1898 metais lankėsi vyskupas Antanas Baranauskas. Yra manoma, kad tada jis bažnyčią ir konsekravo. 2017 m. kovo 11 d. Lazdijuose Adolfui Ramanauskui Vanagui atidengtas paminklas jo vardu pavadintoje aikštėje, pačiame miesto centre, priešais Lazdijų Šventos Onos bažnyčią. Puikiai sutvarkyta Lazdijų miesto centrinė aikštė, arba kitaip nepriklausomybės aikštė. 1930 metais, minint Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto 500 metų sukaktį, Lazdijų miesto centre, tuometinėje Turgaus aikštėje, buvo pastatytas nepriklausomybės paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. 1940 metais, atėjus sovietams, viskas buvo niokojama, kas susiję su Lietuvos laisve. Iki Antrojo pasaulinio karo paminklo nugriauti nesuspėjo, tačiau jis buvo nugriautas pasibaigus karui. 1990 metais paminklas atstatytas ir iškilmingai atidengtas. Užsukame į miesto parką. Lazdijų miesto parkas tikrai yra puikiai vieta laisvalaikiui. Rekonstruotame parke yra įrengtas naujas stadionas, vaikų žaidimo, krepšinio, riedutininkų, poilsio aikštelės, žinoma, yra pavėsinės. Na ir parke yra įrengti įvairūs treniruokliai, kurie pritaikyti įvairaus amžiaus žmonėms. Na ir patogiais parke nutiestais pėsčiųjų takais galima pasivaikščioti ne tik po parką, bet ir nukeliauti iki pat viešojo miesto paplūdimio prie Baltajo ežero. Na, mieste taip pat yra aktyviai veikiantis kultūros centras. Centras buvo įsteigtas 2003 metais. Na ir jo pagrindinė veikla yra laisvalaikio organizavimas ir užimtumas. Na ir tikrai gausu įvairių tradicinių, pavyzdžiui, renginių, tokių kaip tarptautinė šventė Pasienio fiesta, tarptautinis jaunimo vargonų muzikos festivalis, na ir daugelis kitų. Žinoma, taip pat svarbu yra tenkinti visuomenės kultūros poreikius, puoselėti ir išsaugoti etninę kultūrą ir meną, skatinti jaunimo iniciatyvas ir kūrybinius ieškojimus, rūpintis etnokultūriniu palikimu. Žinoma, kad be kultūros centro mieste taip pat yra ligoninė, pirminės sveikatos priežiūros centras, globos namai, Gustaičio gimnazija, keletas darželių mokyklų, meno mokykla, kultūros, švietimo, verslo informacijos, kūno kultūros ir sporto, turizmo informacijos centrai, kultūros namai ir žinoma kitos įvairios įstaigos. Taigi apsilankėme Lazdijuose. Reikia pasakyti, kad Lazdijų rajonas yra Alytaus apskrities pietvakarinėje dalyje ir, kaip supratome, ribojasi su dviem užsienio valstybėmis – Baltarusija ir Lenkija.
Lazdijų rajono savivaldybė užima net 131 000 hektarų teritoriją. Na ir šis kraštas išties vilioja nuostabiais kraštovaizdžiais ir natūralia pramonės nepaliesta gamta. Didelę dalį teritorijos be to užima miškai. Na, dalį savivaldybės teritorijos taip pat užima Veisiejų ir Metelių regioniniai parkai. Taigi keliaukime ir pažinkime savo kraštą, pažinkime Lietuvą. Iki kito karto.